karstai. Tiesiog mediniai karstai. Tuose, kuriuose buvo kūnų, nedokumentavau, nes paprasčiausiai tuo metu, kai pamatai, vat, pavyzdžiui, vienam karste pilna žemių, kitam karste žemės plus kūnas. O kokio pobūdžio? Ta prasme, iš senų kapinių kažkur išlupta? Ne. Ką tik tai? Iš esmės, ne per seniausiai nušautas žmogus. Babutė, vyrukas. Tai... Ta prasme, jie karstus naudoja fortifikacijų sustiprinimui kažkam. Taip. Jie naudodavo karstus sustiprinti savo pozicijoms. Karstai pilni žemės ir dar būdavo atveju, kada vat, susukūnai žmonių. Nes kažkas kažką pasakė, kažkas kažko nesutiko, nu, tai tiesiog nušovė ir nebėra problemos. Idėjai karsta, kad čia nesmirdėtų kažkur čia, nes vis tiek, kad, pavyzdžiui, tuo metu, kai filmavausi, tai dar nu, realiai nebuvo žiema, nebuvo ant tiek šalta, tai vis tiek vat, tas visas pūvas, marvė, ligos ir taip toliau. Tai įmetai tokį, pasideda kaip sutvirtinimą ir viskas. Nėra problemos. Nėra problemos plus sutvirtinimas. Amunicijos dėžės naudodavo irgi tą pačią paskirtim. Pripildo žemės ir paprasčiausiai sutvirtinimas. Tai čia iš esmės va, tokie va, niuansai. Čia va, geriausiai pasimatys. Karstai, jo? Ja. Po dešinę. Taip. Žodžiu, pasižiūrai ir tiesiog čia yra tušti, tiesiog sudėti taip pat. Ten... Čia dušu iš kadro, ne? Ja. Šlepetės ruso. Sportbatukai. Kurios jau jam nebereikalingos. Nu ir va, karstai visokiai. Viršui dešinėje, okei. Tai čia yra dar tušti. Ten šone radau su kūnais. Tai tu jau tiesiog nedokumentavau, nes nu, tu tiesiog randi ir neturi ką pasakyti. Ta prasme, kai aš skautinau, aš užmačiau, ir ta prasme, atrodė, kai karstas pasirodo rimtai karstai. Tai žodžiu, žiūri, emocijos tokios tiesiog